Kas nutiktų, jeigu reikėtų išvykti iš Lietuvos? Šiandien, ką tu darai, kaip tu esi pasiruošęs ir taip toliau ir panašiai. Ir šitą dalyką pasidalinsiu praktiškai, kaip aš galvoju, ką galima daryti, kokius daryti žingsnius praktinius, kokiuose bankuose galima turėti sąskaitas, kokias vertybinių popierių sąskaitas turėti, kaip gyventi po to ateityje iš investicijų, jeigu jų yra, žinoma, kitoje ES šalyje. Tai apie visą tai pakalbėsiu, jeigu netyčia reikėtų visgi išvykti iš Lietuvos. Taip, tai yra visiškai legalu ir šiandien papasakosiu, kaip žingsnis po žingsnio visą tai įgyvendinti, tik tai tam reikia tiksliai pasiruošti ir žinoti, ką daryti, ką spausti, kaip grynintis pinigus iš vertybinių popierių sąskaitos ir kaip viską išsivesti į kitos šalies banką. Tai apie tai šiandien ir pakalbėsim. Ir šitą video paskatino štai šitas komentaras, kur labai aiškiai šiaip parodėt, kad jum yra aktualu, todėl kaip ir užsisakėt video, užsakomasis gavosi. Sveikas, gal susuktum video apie tą situaciją, jeigu reiktų nešti kailį iš Lietuvos dėl debilo kaimyno. Tai kaip reiktų būti viską susitvarkius iš anksto, kad turėti visas priemonės, jog galėtum gyventi kitoje ES šalyje iš pasyvių pajamų. Turint omenyje, kad jau yra vertybinių popierių sąskaita ir gaunamos pasyvios pajamos jau šiandien, bet neturint jokių banko sąskaitų išskyrus lietuviškas. Turiu omeny, ar reiktų kito brokerio PP sąskaitos, ar reiktų kitos banko sąskaitos, tos valstybės, kurioje planuotum gyventi, ar ES galima išsiversti su tuo pačiu brokeriu ir lietuviškų bankų sąskaitom. Tai vėlgi atsakysiu į šitą klausimą labai išsamei ir tam skyriau dedikuotą video, nes sudėjot 42 laikus ir ant mano komentarų sudėjot 13 laikų, kad jum yra aktualu. Tai žodžiu, tą ir darau, kaip matot, prieš 4 dienas pakomentuota ir dabar važiuojam, taip sakant, prie pačio šito video. Tai pati logika, ką reikėtų daryti kiekvienam, susideda iš kelių žingsnių. Tai visų pirma, mano galva reiktų atkreipti dėmesį apskritai prieš vykstant iš Lietuvos, taip sakant, jeigu jau taip nutiko ir tu nusprendai, kad tai yra tavo kelias, ane, prie tam tikros situacijos, tai ką reikėtų daryti ir ką reikėtų suprasti, kad tau reikės tvarkingų tavo dokumentų, tai kitaip tariant, tai turi būti pasas pas tave, tau nereikia jo ieškoti, tu turi labai greitai jį, taip sakant, žinoti, kur jis yra. Tai yra tavo šeimos, galbūt pasai, jeigu yra antra pusė, vaikai, tai žodžiu visų pasai vienoje vietoje. Prie šitos vietos iš karto kiekvienam asmeniui turėtų minimum būti po 500 eurų kešų. Minimum. Jeigu tu turi gyvūną, atitinkamai gyvūno pasas irgi turi būti ten, su visais skiepais ir taip toliau, ir viskas turi būti padaryta ir paruošta, nes, gyvūnas yra šeimos dalis ir jo nepaliekam. Taip sakant, bent jau mano atžvilgiu, tie, kurie palieka, tai man atrodo yra debilai ir degradai. Nes, tiesiog taip yra, ne? Jeigu palieki tai, kas nuo tavęs 100% priklauso, tai jo. Tai va, bet logika yra labai paprasta. Tu turi turėti po 500 eurų kiekvienam, ane, iš, ne gyvūno, ane, tai kiekvienam žmogui bent jau po 500. Geriausia būtų turėti po 1000 ant galvos. Tai kitaip tariant, jeigu jūsų šeima susideda iš 3 asmenų, tai atitinkamai yra 3000 eurų kešų gulintis. Dabar kodėl? Dėl to, kad gali būti, jog reikės kažkur kažką mokėti. Galbūt, ypač jeigu, sakykime, kažkokie rimtesni reikalai, ne, tai galbūt nebus ryšio, galbūt tu negalėsi atsiskaityti kortelę, galbūt, ta prasme, daugybė galbūt, ir šitoje vietoje yra must turėti grynųjų pinigų tam, kad jeigu nusprendai kažką daryti, tai tą ir padarytum ir kažkur nuvyktum. Dabar Europoje su apytiksliai 4000 eurų, taip sakant, galima nuvykti praktiškai bet kurią Europos šalį ir ten laikinai kažkur susirasti apgyvendinimą, net jeigu viskas vyksta grynaisiais pinigais. Tai čia yra dar prieš visas vertybinių popierių sąskaitas ir prieš visus bankus ir taip toliau. Tada kitas momentas, vėlgi, jeigu mes kalbam apie vertybinių popierių sąskaitą, tai nuoroda yra apačioje, tai ką naudoju aš, tas pats pasyvių pajamų portfelis yra štai čia ant ekrano, gali jį visiškai nemokamai sekti. Ir logika yra tada, kad tu atsidarai, tarkime, Freedom 24 vertybinių popierių sąskaitą. Tai šitas daiktas galioja visoje Europos Sąjungoje. Ir jeigu tu turi banko sąskaitas savo vardu kitose šalyse, atitinkamai tu gali išsikešinti iš brokerio savo dividendus arba savo pasyvias gautas pajamas arba dalį savo kapitalo, net jeigu prireiktų,
į bet kurią šalį. Tai šiuo atveju mano pasiūlymas būtų naudotis neobankais, kurie turi nelietuviškas sąskaitas ir virtualias korteles, kurias tu gali pridėti prie telefono. Tai taip sakant, reklamos čia nedarysiu, galit pasigūglinti patys, taip sakant, kuriuos galima naudoti, bet mintis yra ta, kad tau nereikia būti kitos šalies rezidentu ar ten dar kažkuo, kad atsidarytum ten būtent sąskaitą. Tai mano galva, ir aš asmeniškai turiu ne vienoje Europos Sąjungos šalyje bankinės sąskaitas. Kodėl? Būtent todėl, Tai šiuo atveju populiariausi pasirinkimai galėtų būti Vokietija, kaip pavyzdys, ir kitos šalis, taip sakant, toliau. Tai logika yra atsidaryti Europos Sąjungos šalyje bent vieną bankinę sąskaitą tavo vardu, kuris sutampa su vertybinių popierių sąskaitos atidarimo vardu, logiška, kad tu pats savo, taip sakant, persivedinėjai. Ir dar būtų geriausia, kad tu iš tos sąskaitos padarytum pavedimą į brokerį ir patikrintum, kad viskas veikia. Pavedimas nieko nekainuoja, gali vesti, kad ir ten 10-20 eurų, taip sakant, pildyti savo investicinę sąskaitą. Tai čia logika yra labai paprasta. Ir tada kitas dalykas, kas yra labai svarbu, tai kad jeigu visgi bankinės sąskaitos neveiktų, čia atkeliauja dar vienas niuansas, tai yra kripto, ir tada tu gali turėti kripto savo, taip sakant, ledgeryje, trezoriuje, trezorius kažkur guli. Tai, žodžiu, tada jau yra kiti dalykai ir tada yra kita kortelė, kuri yra pririšta prie tavo būtent šaltosios piniginės arba prie tavo keityklos, ir tada, ką tu pasidarai, tai atitinkamai, jeigu tu net negali naudotis bankinėmis paslaugomis, taip sakant, nei Lietuvos banko kokio nors, nei ten Europos banko kokio nors, tai tada tu gali naudotis būtent šitais pasirinkimais ir tada tu gali jau tada nebe iš vertybinių popierių sąskaitos, bet iš kripto sąskaitos, kur guli tavo tas tikrasis bitkoinas, taip sakant, eteris ar dar kažkas, tai tu iš ten gali tiesiogiai leisti pinigus, atsiskaitinėdamas šitą kortelę, jeigu reikės tau pinigų ir pragyvenimo, Ir tada automatiškai yra keičiamas bitkoinas į tą valiutą pagal tuo momentu galiojantį kursą, žinoma, už tai įmamas komisinis mokestis ir tada tu atsiskaitai parduotuvėje. Viskas. Ir dar vienas niuansas, tai yra, kad kai kurios vertybinių popierių sąskaitos leidžia išsikešinti į kripto turtą, taip sakant, iš karto į savo šaltąją piniginę. Tai tą irgi galima daryti, taip sakant, bet vėlgi čia yra jūsų atsakomybė, apie tai aš labai daug kalbėti nenoriu, nes tai yra nereguliuojama, Aš kalbu apie tai, kas yra reguliuojama, tačiau jeigu neveikia kešas, jeigu neveikia lietuviškas bankas ir jeigu neveikia, taip sakant, kažkoks tai vokiškas bankas, airiškas bankas ir panašiai, tai atitinkamai tada atkeliauja pas tave penktas pasirinkimas, tai yra išleidinėti savo kripto, ir tą irgi įmanoma padaryti. Tai vat, ir irgi prisidedi virtualią kortelę pas save į telefoną ir viskas. Ir iš principo, ko tau reikia tada? Tau reikia paso, nepamiršti, tavo šaltosios piniginės ir tavo vertybinių popierių sąskaitos. Tai yra antiek paprasta ir dabar pats procesas, Tai taip sakant, ką galima daryti? Tai jeigu tu atkeliauji kaip pavyzdys su tuo pačiu Freedom 24, atkeliaukime į Freedom 24 ir šiuo atveju pasižiūrėkim, kas čia dedasi. O, šiandien visai gražiai dedasi kažkas. Taip, atkeliaujam tada į naudotojo sritį ir tada šitoje vietoje yra pinigų išėmimas. Tai tas yra labai paprasta, jeigu tu, kaip pavyzdys, atkeliauji į savo profilį ir sakai pinigų judėjimas ir visos operacijos yra kaip pavyzdys dividendai, grubuoti pagal tipą, tu gavai dividendų, kažkiek tai. Tarkime, paimkim už gruodį ir sausį, sukrito šitos pinigų sumos pas tave į sąskaitą kaip pasyvios pajamos ir tu sakai, aš noriu jos išsigryninti. Tai tu atkeliauji tada į naudotojo sritį, tada atkeliauji į pinigų išėmimą ir tada tiesiog šitoje vietoje, paimkim, nuskenuokim tą patį ir atidarykim sesiją saugumo, atidarom ir taip sakant, tu žiūri, iš kurios sąskaitos tu norėtum išsigryninti savo pinigus. Tai tu gali grynintis į banko kortelę kažkokią, aš gryninuosi dažniausiai į banko sąskaitą. Tai taip sakant, šitoje vietoje tas irgi yra labai svarbu, kad ne į kortelę, o į sąskaitą. Tai tada komisinis mokestis už pervedimą, tai šitoje vietoje yra apytiksliai 7 eurai. Tai vėlgi nešudėliaukim po 10 eurų išsiimant iš Freedomo, nes iš Freedomo kainuoja. Tai
taip atrodo langas, taip sakant, mes turim likutį eurais šiuo atveju, galima doleriais žiūrėti, ne, kaip pavyzdys, galima eurais. Tai norit kažkurią valiutą galit grynintis, žinoma, jeigu norit, tai naudojant maržą, galima pervesti naudojant maržą. Tai kitaip tariant, aš galiu ne tik tai, kas pas mane sąskaitoje yra, bet galiu ir įkeisti savo turtą ir išsigryninti daugiau pinigų, negu turiu kešo pas save sąskaitoje. Tai Freedom24 tą leidžia. Tada niuansas tik tai, kad 18% metinės palūkanos. Tai ta prasme, nedarykit šitos vietos šiaip savo. Tai yra kritinė situacija, ne, jeigu būtų. Na, tai sakykime, aš noriu išsikešinti 1000 eurų, 993 gaunama suma atėmus komisinius. Viskas. Bet jeigu aš nuspręsiu 10 eurų atsiimti, tai taip sakant, pas mane atkeliaus 3 eurai. Tai nesvarbu, ar aš vesiu, tarkime, 60 000, šitoje vietoje aš vis tiek 7 eurus susimoku. Tai čia yra labai paprastas niuansas, ne? Tai ir tada aš tuos dividendus, norimo pinigų sumą, tarkime, 1000 tam mėnesiui, aš tada pasirinku įskaitimo sąskaitą ir tada galiu pasirinkti vienokią sąskaitą, galiu pasirinkti kitos šalies sąskaitą, taip sakant, arba ten pridėti naujų rekvizitų, taip sakant, ir viskas. Yra variantas. Tai pas mane yra ne viena sąskaita, bet dauguma lietuviškų ir viena, taip sakant, yra užsienio pridėta. Viskas. Tada šalis, į kurią pervedamos lėšos, tai vėlgi bus šalis, į kurias nukeliavo tie pinigai, tai turit pasirinkti, kaip pavyzdys ten, kiek šalių leidžia, ne, pasirinkti tas pats Freedom24 pinigų išgryninimui ir tada jūsų IBAN, tai yra jūsų sąskaitos tas pats numeris, tai vėlgi šiuo atveju pas mane užblūrintas, bet tai yra jūsų sąskaitos numeris. Banko Swiftas, banko pavadinimas ir žinoma, kas yra gavėjas. Gavėjas privalomai turi sutapti su tuo banko sąskaitos gavėju, vardas pavardė, jokių kitų kablelių, žmonai galbūt pervesiu dar kam nors, ne. Tai yra tu ir tu. Na ir tada yra withdrawal of client's own funds under agreement, taip sakant, tavo sąskaita, viskas. Tai nurodom banko korespondentų duomenis, jeigu reikia, ne, tarpininko papildomą, nu ir tada patvirtinam, taip sakant, pinigų išėmimą. Viskas, pinigai atkeliauja per 1-2 darbo dienas, pabrėžiu darbo dienas, tai jeigu tu užsisakysi penktadienį vakare po darbo valandų, tikėtina, kad reikės luktelti antradienį, pirmadienį patvirtins Freedomas išėmimą ir antradienio ryte bus įskaitytas pavedimas į tavo sąskaitą. Tai turėk šitą dalyką omenyje. Viskas. Tokiu būdu yra išimamos pasyvios pajamos. Dabar kitas niuansas, ar reikia keisti brokerį, tai nereikia keisti brokerį, nes Freedom24 visoje Europoje yra. Ir tada kitas niuansas, apskritai ar reikia keisti brokerį, nu tai galima vestis ne tik į Lietuvą, matote, ne, kiek yra tų, taip sakant, tų visų šalių, į kurias galima pervesti pinigus, į kurią pervedamos lėšos, į kurią leidžiama iš Freedomo išsiimti pinigus, tai taip sakant, gali būti net ir ne Europos Sąjunga. Tik tai tavo akauntas bus europinis, nu ir tau bus taikoma ta Europos teisė ir tu kartą į porą metų turėsi patvirtinti rezidavimą, taip sakant, toje pačioje šalyje, nu, Europos Sąjungos šalyje, nes Freedom24 yra skirtas tik Europos investuotojams. Tai mintis yra tokia, kad nieko baisaus, taip sakant, nėra tame, kad jeigu reikėtų kažkur varyti, bet kokiu atveju, net jeigu tu varytum ne į Europą, tektų keliauti į kažkur į užsienį, tai ką tu gali padaryti, tu gali pervesti savo turtą, nes turtas priklauso tau ir jis yra atskirtas nuo Freedom24, tai yra segreguotos sąskaitos, turtas yra atskirtas, turtas priklauso tau, registruotas tavo vardu ir tada yra turto paketinis pervedimas, ne? Tai tu gali turtą perkelti į kokį nors, išvykai iš Europos, viskas, nebeturi Europoje nieko, nuvykai į Aziją, ten susitvarkiai viską, atsidarai ten brokerį ir žinoma, ten brokeris irgi turi būti tas, kuris palaiko tą turto perkelimą. Viskas, tu spaudi turto paketinis pervedimas, tu paketą visą savo akcijų, taip sakant, išvedi į Aziją, viskas. Užsidarai čia Europoje apskritai visus likučius kaip pavyzdys, ne, čia jeigu taip reikėtų. Tai va, tai tų variantų, taip sakant, yra tikrai krūva, galit pasižiūrėti, ne, yra 3 pasirinkimai, galit, kaip pavyzdys, iš savo skirtingų sąskaitų pervedinėti. Na, taip sakant, daugybė funkcionalo, kurį leidžia daryti tas pats Freedom24 su labai paprastu lankstumu ir su labai smagia, taip sakant, ta vartotojo patirtimi, bent jau mano, kai reikia pinigus gauti, ne, ir dividendus išsiimti, jeigu reikia. Tai
Mano atveju tai yra tiesiog labai paprastas scenarijus. Jeigu aš kažkur keliauju iš Lietuvos, aš turiu kešų, turiu pasus paruošęs, turiu absoliučiai, taip sakant, mašina niekada nebūna mažiau negu pusę bako, arba ta pati Tesla yra pakrauta, taip sakant, visada ten minimum iki 80%, jeigu reikėtų važiuoti. Tai va, bet yra ir benzas, ir elektra, ir viskas, nu tai taip sakant, kaip ir ready, ane? Tai jeigu jautiesi nesaugiai, kokie žingsniai gali būti padaryti, tai yra dar viena sąskaita užsienyje, tai yra investuoti į aktyvus, kurie generuoja pasyvias pajamas. Jeigu tu tokių nežinai ir žiūri šitą video pirmą kartą, nu tai atsidarai vertybinių popierių sąskaitą, atkeliauji į priekybą ir va štai šitoje vietoje prie Europos ir prie fondų gali susivesti 3 pasirinkimus. JGPI tai yra geriausios pasaulio akcijos, JEPI tai yra geriausi 500 JAV verslų ir tada GPQ, jeigu tu tiki technologijomis ir tai yra geriausi technologiniai verslai, taip sakant, jeigu trumpai paaiškinant. Dabar JGPI generuos tau tiek pat procentų plius minus kaip ir tas pats nekilnojamas turtas, tai tarp 6-7% vidutinės metinės grąžos pasyviamis pajamomis, kurie įkrenta kiekvieną mielą mėnesį, plus kapitalo vertės prieaugis kažkiek. Toliau JEPI, taip sakant, 500 JAV verslų, jisai apie 8-10% gali generuoti metinių ir irgi išmoka kas mėnesį. JPQ tarp 10 ir 12% metinių irgi išmoka kas mėnesį, bet žinoma, šitas yra labiausiai išskaidytas, čia mažesnė rizika, žiūrint per diversifikacijos arba kapitalo išskaidimo prizmę. Čia yra tik tai JAV. Nu tai turėkit minty, kad JAV šiuo metu kaip ir tokia nelabai gera padėtis pas juos, bent jau šiuo metu, kai filmuojam video dėl visų tų neramumų su Iranu, Grenlandija ir taip toliau ir panašiai. Tai va, tai logika tokia. Tikiuosi, kad šitas video tiko ir patiko ir žinoma, jeigu neturit vertybinių popierių sąskaitos, nuoroda apačioj, bankų, taip sakant, nereklamuosiu, kiekvienas pasirenka pagal save, kripto keityklų irgi, taip sakant, galit pasirinkti pagal save, na ir žinoma, kešas, ne? Plus pasai tvarkingi, dokumentai tvarkingi, tiek jūsų antros pusės, tiek jūsų vaikų, tiek jūsų gyvūnų, jeigu turit ir taip toliau ir panašiai. Tai va, tai pelningo investavimo, tikiuosi, kad niekam nereikės važiuoti niekada iš Lietuvos ir jeigu norit atsirinkti geriausius ETF-us apskritai į savo portfelį iš pasyvių pajamų, tai portfeliai yra štai šitame video 26 metam. Būtinai pasižiūrėkit šitą video, pasimatysim kituose video.